Margeri, kas lėmė pergalę? Gera gynyba antroji pusėje. Labai smagiai visi susiginėm, labai visi pataikėm. Tai visi kartu kaip komanda, mūsų komanda MVP. Bet gal ir pats MVP, neblogas rungtynės pačiam? Ne, man tai nesvarbu, svarbu, kad mes atsitėsim po pralaimėjimo ir labai smagiai laimėjom, sakykim, taip. Ką visgi galima pasiimti šitų rungtynių, kokias pamokas dar išmoks? Na, gal pirmoji pusėje truputį pametėm tą kontrolę psichologinę, nes gal emocijos truputį buvo užvaldžius tiek mane, tiek kitus, bet sugebėjome turėti juos šalia ir po to persirėm rezultatą antro kelnio gale, tai čia tas labai gerai buvo. Ir tiesiog trečiam kelinį per gerą gynybą juos palaužėm. Susakym, Šarena šiandien buvo po 2 savaičių, grįžtam į SG pirmą kartą prie Žalgirį, ką perduotum panam? Nu tai nieko, nu tai pamatysim, ką SG padarys, bet aš manau, kad viskas bus gerai, bus smagu. Lietuvoje skursta kas ketvirtas gyventojas, o Betanijos centro valgykloje kasdien pamaitinama 100 alkstančių. Išties pagalbos ranką. Prašome aukoti numeriu 1454, auka 5 eurai. Ačiū už jūsų gerumą.